mes pakalbinsime mūsų sveikatos ambasadorius ir parodysime jums jų mokyklos gyvenimą. Visų pirma, štai yra mūsų sveikuoliai Matas ir Faridas. Šiomis dienomis jauni sportininkai susiduria su daug problemų, kaip mitybos palaikymas, sportinio aktyvumo palaikymas bei didelėmis išlaidomis ant sporto. Matai ir Faridai, tai kuo jūs užsiėmat? Mes užsiėmam sunkaus svorio kilnojimu ir aplamai sveiką gyvenseną. Ką jūs šiandien mums pristatysite? Tiesiog pamatysite mūsų eilinę dieną, su kokiamis problemomis susidurime ir galbūt išmoksite kažko naujo. Valgykloje ir dabar mūsų sveikuoliai valgo. Tai kągi jūs čia valgysit? Mes dabar valgysim varškę. Ar jūs visada valgote varškę? Taip dažniausiai per valgymo pertraukas mes valgom varškę. O kodėl būtent varškę? Kaip žinome, varškėje yra labai daug baltymų. Pagrindinis varškės baltymas yra kazeinas, lėto pasavinimo baltymas, o vėliau mes sportuosime, raumenų ląstelės dalinsis, o lėto pasavinimo baltymą panaudos kaip raumenų statybinė medžiaga ir raumenys augs. Vietoj bandelių regis man irgi teks pradėti valgyti varškę. Kokiamis problemomis teko susidurti sportuojant ir palaikant sveiką gyvenseną? Šiaip dažnai su problemomis nesusidurime, bet aišku, su laiku atsibosta ta pati rutina, tas pats maistas, bet tu supranti, kad tai tave ir atves iki rezultato, tai su tuo ir susitaikstai. Sportuojant pasiekiai viską, ką norėjai pasiekti? Aišku, kad ne, nes manau, sportuojant ir palaikant sveiką gyvenseną reikia užsibrėžti didelius tikslus ir aišku, tai nebus lengva, tai nebus greitai, tai nevyks greitai, bet manau su laiku, su sunkiu darbu ir su sveika mityba viskas įmanoma. Palinkėti žmonėms, kurie irgi nori tapti sveikuoliais? Palinkėčiau sveikai maitintis, aktyviai sportuoti, tikrai nepasiduoti su ta sveika gyvensena. Šiais laikais tikrai trūksta to sveikuoliškumo, tai palinkėčiau toliau sveikai gyventi. Ar turite ką pridurti? Kaip ir pridurti, nieko neturiu, tiesiog eikit, darykit ir nesipaninkit.